Sveiki, esame Nacionalinės bibliotekos parodų salėje, kurioje šiuo metu vyksta reformacijai skirta paroda Maištaujančios knygos. Šiai parodai pagrindinė tokia idėjinė ašis buvo pasirinkta ir įvardinta kaip maištas, maišto idėja ir maišto fenomenas. Maištą pradėjo Martynas Liuteris 1517 metais savo tezėmis Vitenbergo mieste. Na ir šis maištas nuvilnijo tiesiog per visą vakarų Europą ir pasiekė Lietuvos didžiąją kunigaikštystę. Ir mes eksponuojame gausybę reformacijai svarbių knygų vienoje vietoje, tačiau jos visos susipina į begalę skirtingų istorijų. Jos gali būti ne tik reformacijos istorijos dalis, tačiau knygos istorijos, kultūros istorijos. Ir kiekviena knyga turi savo individualią giją, kurią mes ir norime papasakoti. Aišku, svarbiausia knyga, svarbiausias maišto toks rezultatas yra Biblija. Kodėl Biblija? Biblija kaip svarbiausias objektas, į kurį dėmesį būtent ir atkreipė Martynas Liuteris, aktualizavo Bibliją kaip knygą ir suteikė galimybę Bibliją skaityti kiekvienam žmogui, ne tik dvasininkams išskirtinai, tačiau kiekvienam mokančiam, galinčiam skaityti jo nacionalinę kalbą. Pagrindinis šios parodos akcentas ir objektas yra Martyno Liuterio spausdinta Biblija, išversta į vokiečių kalbą. Pristatomas labai puošnus Biblijos vertimas. Kuo ypatinga ši Biblija? Šis Biblijos leidimas yra labai retas ir labai puošnus. Martynas Liuteris pradėjo versti Bibliją labai anksti. Pirmasis Biblijos leidimas pasirodė 1534 metais, o čia demonstruojamas 1545 metų leidimas. Martynas Liuteris iki pat gyvenimo pabaigos šį Biblijos vertimą tobulino, niekad nebuvo patenkintas ir tiesiog stengiasi išgryninti patį Biblijos tekstą. Nekiek mažiau puošnus stovi kitas Biblijos leidimas, tai 1565 metais pasirodžiusi Biblija su auksintais įspaudais viršelyje. Vienoje pusėje yra pavaizduotas Martynas Liuteris, kitoje pusėje jo bendražygis Pilypas Melanchtonas, o viduje yra Saksonijos elektoriaus portretas, kuris inicijavo būtent tokį Biblijos leidimą, nes ši Biblija buvo išleista 20 tomų. Čia mes turime 8 tomą, kuriame yra Dovydo psalmės. Ir tai yra kritinis Biblijos leidimas su tekstu originalo kalba ir vertimu į vokiečių kalbą. Pilypas Melanchtonas buvo toks pagrindinis Liuterio bendražygis ir idėjinis jo sakykime taip, idėjų formuotojas, kuris išleido tam tikras santraukas. Kadangi Liuteris buvo labai labai produktyvus ir visą gyvenimą tiesiog rašė ir jam svarbiausia buvo dirbti, rašyti ir versti, tai Pilypas Melanchtonas tiesiog stengiasi apibendrinti Martyno Liuterio mokymą ir išleido 1530 metais vadinamąją Augsburgo konfesiją. Tai yra tikėjimo išpažinimo raštas, vienas iš svarbiausių liuteroniškos bažnyčios tokių doktrininių tekstų. Tai yra vienas, štai šis pirmasis konvoliuto veikalas Augsburgo konfesija, o antrasis labai puošniu antraštiniu puslapiu yra Augsburgo konfesijos gynimas. Martynas Liuteris, kai perskaitė pačią Augsburgo konfesiją, sakė, jog Pilypas Melanchtonas tikrai labai teisingai, tinkamai ir suprato jo tekst, jo tiesiog idėjas ir labai gražiai ir nekonfliktiškai jas pateikė. Šioje parodoje mes eksponuojame ir kitą Melanchtono veikalą, kuris priklausė taip vadinamųjų sukaustytųjų knygų kategorijai.
Knygos skaityklose būdavo pririšamos su metaline grandine. Lotyniškai šios knygos vadinasi Librica Tenati, tai tos sukaustytos knygos. Jos būdavo pririšamos tokiu būdu, bandant išvengti knygų vagystės, bandant išlaikyti tvarką skaityklose, nes knygos vis tiek turėjo savo saugojimo vietą ir tam, kad žmonės jos neišsineštų kur nors ir nepadėtų. Ir tada knygos būdavo laikomos knygos blokų įskaitytoje, pririšta su grandine prie kažkokio pulto. Tai unikali šita knyga yra tuo, kad knyga turi ir grandinę, ko dažnai neišlieka. Mes nežinome tiksliai, kokio amžiaus yra grandinė, tačiau ji yra ne pagaminta šiai parodai, o išlikusi mūsų knygų saugyklose. Ši Melanchthono knyga, Melanchthono raštų tomas, šios parodos, visos parodos kontekste yra įdomus tuo, kad grandinę galima interpretuoti ne tik tiesiog tokiais praktiniais tikslais prikaustant, bet kad grandinė ir metaforiškai tiesiog laiko maišto idėjas ir neleidžia joms klisti. Dabar mes matome pačią svarbiausią Martyno Liuterio veikalą, tokį žymiausią, svarbiausią Liuterio veikalą apie krikščionio laisvę. Martinas Liuteris šį veikalą parašė 1520 metais ir šis veikalas buvo atsakas į popiežiaus bulę, kurią popiežius ketino ekskomunikuoti iš katalikų bažnyčios patį Liuterį, jeigu jis neatsisakys savo maištingų idėjų. Ką padarė Liuteris? Liuteris tą popiežiaus bulę kartu su kanonų knyga tiesiog sudegino Vitenbergo universiteto kieme ir tai pradėjo knygų deginimo akcijas Europoje. Po šios Martyno Liuterio akcijos universitete visoje Europoje prasidėjo knygų deginimo akcijos. Buvo degintos paties Martyno Liuterio knygos. Natūralu, kad į maišto idėjas Romos bažnyčia reagavo atitinkamu būdu. Aišku, kiekvieną naują maištingą idėją Romos bažnyčia suprato kaip ereziją. Tai natūralu, kaip tam tikrą nukrypimą nuo normos ir tam tikrų taisyklių netitikimą. Katalikų bažnyčia bandė šį procesą kontroliuoti, pirmiausia, aišku, maišto idėjas užgniaušti tam tikrų būdu ir kaip jie tą darė. Pirmiausia, katalikų bažnyčia leido uždraustų knygų sąrašus. Kas papuldavo į tokius sąrašus? Papuldavo pirmiausia maištingosios knygos. Vieną iš tokių knygų turime ir štai čia, tai yra Cvingerio Teatrum Vitae Humanae. Ši knyga yra vienas iš centrinių visos šios parodos eksponatų, kadangi šis eksponatas yra įdomus dviem aspektais. Pirmiausia, šios knygos draustumas. Knyga buvo drausta netgi trimis kategorijomis. Pirmiausia, uždraustas pats autorius, uždrausta pati knyga ir uždraustas Bazelio leidėjas. Taigi, ši knyga yra be galo drausta, persekiota. O kitas įdomus aspektas šios knygos, ši knyga priklausė Žemaičių vyskupui Mikalojui Pacui. Mikalojaus Paco pavardę matome ir pačiame viršelyje, kadangi vyskupas dar prieš tapdamas vyskupu, būdamas kanauninku, šią knygą įsirišo. Ir knygoje yra gausu rankraštinių įrašų priešlapiuose, kurie buvo padaryti galbūt ir paties Mikalojaus Paco. Pati knyga yra įspūdingo dydžio, įspūdingo turinio, tai yra enciklopedinio tipo leidinys, tačiau jau amžininkai sakė, kad knyga yra labai nepatogi naudoti, nes turinys joje yra išdėstytas ne chronologiniu, ne abeceliniu pagrindu, tačiau tematiniu. Tad skaitytojas jau turėjo pakankamai gerai išmanyti, ko jis ieško, kad galėtų surasti, tačiau dar yra įdomu ir tai, kad knygoje yra gausu juodų išbraukimų, knyga buvo cenzūruota, neaišku kada, nes rašalas skiriasi nuo to, kas yra, kokiu yra daryti rankraštiniai įrašai, tad klausimas,
kas cenzūravo knygą, yra visiškai nežinomas. Galbūt ateityje pavyks perskaityti, kas buvo užbraukyta, tačiau kol kas tam technologijų neturime. Štai čia turime labai įspūdingą būtybę. Tai yra apokaliptinė figūra. Ir didžiausias klausimas atsivertus štai šią iliustraciją yra toks, kasgi čia yra vaizduojama. O taip yra pavaizduotas ne kas kitas, o Romos popiežius. Aišku, šitaip vaizduojamas ne tiesiog individualus popiežius, taip vaizduojama pati popiežiaus institucija. Kodėl taip baisiai? Ogi todėl, kad evangelikai tiesiog perskaitę Bibliją, nerado jokios vietos, kurioje būtų kalbama apie popiežiaus instituciją kaip tokią. Todėl evangelikai manė, kad katalikų bažnyčioje popiežius valdžią užėmė neteisėtai, klaidingai ir apskritai jo nuostatai yra klaidingi. Dėl to štai tokiu būdu bandė paskleisti žinią visuomenėje apie popiežių ir popiežiaus instituciją, šią iliustraciją spausdindami skrajutėmis. Pačią iliustraciją iliustravo, sukūrė garsus dailininkas Lukas Kranachas vyresnysis, o pamfletą apie popiežių parašė žymusis Pilypas Melanchtonas. Kaip vakarų Europoje svarbiausias herojus, sakykime taip, maišto herojus yra Martynas Liuteris, tai Lietuvos didžiosios kunigaikštystės kontekste per reformaciją neišeitų kalbėti be kunigaikščio Mikalojaus Radvilos Juodojo. Mikalojus Radvila Juodasis Lietuvoje, Lietuvos didžiojoje kunigaikštystėje tiesiog savo valia ir iniciatyva telkė evangelikų bažnyčią, evangelikų bendruomenę, rėmė daug vakarų Europos atvykėlių ir inicijavo štai šios brastos Biblijos leidimą. Ši Biblija yra išversta į tuo met populiarią Lietuvos didžiojoje kunigaikštystėje kalbą, į lenkų kalbą. Ir sakytume taip, kad tiek Lenkijos karalystės, tiek Lietuvos didžiosios kunigaikštystės kontekste ši Biblija yra toks gana ankstyvas leidybinės veiklos rezultatas. Ankstyvas, labai kokybiškas vertimų prasme ir, kaip matome, labai puošnus ir didingas. Čia dabar matome atverstą antraštinį puslapį iš Naujojo testamento. Ši knyga neturi antraštinio puslapio Senojo testamento, o štai šis egzempliorius neturi apskritai nei vieno antraštinio puslapio. Kodėl taip yra? Ogi todėl, kad ši Biblija buvo, sakykime, labai skriausta. Ši Biblija buvo persekiojama ir deginama. Biblija išleista ne tokiu dideliu tiražu, 500 egzempliorių. Aišku, kiekvienas egzempliorius, įsivaizduokim, 16 amžiuje buvo beprotiškai brangus. Ir kas gi degino? Didžiausia ironija ir Lietuvos reformacijos istorijoje, sakykime, tokia nesėkmė, ta, kad paties Mikalojaus Radvilos Juodojo sūnus, Mikalojus Kristupas Radvilo našlaitėlis, būdamas iš pradžių evangeliku, vėliau atsivertė į katalikybę ir tapo labai labai karštu kataliku ir todėl pradėjo deginti šias Biblijas ir tiesiog naikinti visą paveldą, visus tėvo sukurtus tokius reformacijos paminklus. Didžiausi rezultatai buvo. Ogi tokie, kad Mikalojus Radvila Juodasis Brastoje įkūrė evangelišką spaustuvę, o knygų leidyba, kaip suprantame, buvo vienas iš pagrindinių reformacijos rezultatų ir tokių didžiausių, geriausių pasekmių. Taigi, kai Mikalojus Radvila našlaitėlis atsivertė į katalikybę, jis tiesiog išformavo tėvo spaustuvę, visus spaudos aparatus, visas mašinas, jis pervežė į Vilnių ir vėliau padovanojo Vilniaus akademijos spaustuvei ir ten veikiantiems jėzuitams. Dar vienas labai įdomus herojus, Simonas Budnas.
Simonas Budnas buvo gana radikalus mąstytojas. Radikalus jis buvo savo filosofinė prieiga, filosofinėmis idėjomis. Ir ką jis nuveikė? Jis pats savarankiškai išvertė visą Bibliją į lenkų kalbą. Kodėl jis tą darė? Jis buvo nepatenkintas Mikalojaus Radvilos juodojo inicijuotų Biblijos leidimu, kadangi sakė, jog Brastos Biblija yra per didelė, pernelyg prabangi ir nepatogi naudotis. Todėl štai čia matome gerokai mažesnį leidimą. Simonas Budnas buvo radikalus savo idėjomis, kadangi jis nepasitikėjo kitų autorių vertimais ir netgi originaliais Biblijos tekstais. Simonas Budnas be galo įdomi asmenybė. Pirmiausia, jis priklausė evangelikų bendruomenį. Tačiau pačių evangelikų reformatų, jis buvo ekskomunikuotas netgi du kartus. Tuomet Budnas, sakykime, taip prisišliejo prie vadinamųjų antitrinitorių. Tačiau net ir antitrinitoriai su jo pažiūromis nesutiko ir jis buvo ekskomunikuotas ir iš tos grupės. Taigi, tris kartus ekskomunikuotas, Simonas Budnas galiausiai dirbo vienišas ir pasiekė štai tokių rezultatų. Žmonių tuo metu gyvenusių amžininkų Simonas Budnas buvo vadinamas judaizuojančiu. Kodėl taip nutiko? Ogi todėl, kad besigilindamas į Biblijos vertimą, Simonas Budnas skaitė labai daug tekstų, hebrajiškų tekstų, žydiškų tekstų ir štai dėl to jis susilaukė tokio įvardyjimo, tokio įvaizdžio. 1563 metais valdovas Žygimantas Augustas surašė privilegiją sulyginančią visų krikščionių teisės. Tai yra originalus 16 amžiaus valdovo dokumentas surašytas ant odos ir yra išlikęs jo antspaudas. Šis dokumentas yra unikalus viskuo, tiek savo puošnumu, tiek savo išvaizdą, tiek savo turiniu, kadangi 16 amžiuje Lietuvos didžiojoje kunigaikštystėje buvo sudarytos galimybės sąlyginiai religiniai tolerancijai. Ir vėliau, 1588 metais, trečiajame Lietuvos statute jau buvo paskelbta, kad būdami skirtingo tikėjimo, tai, kad tarp savęs išsaugosime, o dėl skirtingo tikėjimo bažnyčiose kraujo nepraliesime. Ir nepaisant to, kad teorinėme teisinėme lygmenyje buvo labai tolerantiškas vaizdinys, tačiau mes saugome ir kasdienybės elementų, kurie parodo, kokia iš tiesų buvo religinė tolerancija ar netolerancija Lietuvos didžiojoje kunigaikštystėje ir Vilniaus mieste. Kadangi iš vienos pusės turime tą teisinį pagrindą tolerancijai, kuris buvo, sakykime, taip oficialus ir veikė teisiniu lygmeniu, turime ir kasdienės situacijas, kasdienius konfliktus, sutarimus ir nesutarimus, kuriuos ir norėjome pavaizduoti štai šiame Vilniaus žemėlapyje. Skirtingais ženkliukais yra pažymėti skirtingi įvykiai Vilniaus mieste 16 amžiaus pabaigoje. Tai, kaip matote, yra pažymėti konfliktai, bažnyčios, spaustuvės, mecenatų rūmai ir didelė dalis šių objektų telkiasi vienoje vietoje. Tai yra prie dabartinės Bernardinų ir Onos bažnyčios, Mykolo bažnyčios ir iki dabar neišlikusios evangelikų reformatų bažnyčios, kuri anuo metu buvo dabartinėje Volano gatvėje. Čia dėl to, kad šios bendruomenės buvo taip arti, jos nuolat nesutardavo ir vykdavo įvairaus pobūdžio nesutarimai tarp skirtingų bendruomenių. Bene pats įdomiausias įvykis nutiko štai čia, Vilniaus rotušėje. Jeigu mes
prieš tai kalbėjome apie Žygimanto Augusto privilegiją ir tą tokią toleranciją, toleranciją viešajame lygmenyje, teisinėme lygmenyje. Tai štai čia Vilniaus rotušėje turime įvykį, kuris paneigia tą oficialią nuomonę apie toleranciją. Ir kasgi čia nutiko? Taigi Vilniaus rotušėje įvyko pirmoji, žinoma, 16 amžiaus pabaigoje egzekucija. Kas ten nutiko? Franco de Franco, italas, atvykęs į Vilnių, bėgęs iš vakarų Europos, tiesiog vieną dieną lankėsi Vilniaus mieste, klausė evangelikų reformatų pamokslo, Andriaus Šonstovskio pamokslo, visas itališko charakterio užsidegęs ir emocingas, išėjo į gatvę, o gatvėje pamatė katalikų procesiją. Aišku, jis labai tą procesiją matydamas supyko, įsižeidė ir išvadino šventvagystę. Ir jau po keleto dienų jis buvo tiesiog ketvirčiuotas Vilniaus rotušėje, prieš tai jam nupjaunant liežuvį. Nors šis Franco de Franco pavyzdys skamba gana dramatiškai, tačiau Lietuvoje ir Vilniaus mieste tokių didžiulių susidūrimų ar skerdynių kraujo praliejimo kaip vakarų Europoje neįvyko. Ir kodėl jo neįvyko? Ogi todėl, kad reformacijos idėjos buvo labiausiai palaikomos tokiame didikų bajorų sluoksnyje. Tai buvo, sakykime, reformacija kaip tam tikro luomo toks idėjinis elementas, kuris taip ir nepasklido masėse, nepasklido tarp paprastų žmonių, nepasklido visuomenėje. Dėl to tokia situacija Lietuvos didžiojoje kunigaikštystėje ir buvo, sakykime, draugiškesnė negu vakarų Europoje. Apie tokią reformaciją, apie kokią mes kalbame dabar vykusią Lietuvos didžiojoje kunigaikštystėje, tikrai negalėtume kalbėti be Mikalojaus Radvilos Juodojo, kuris ne tik inicijavo Biblijos vertimus ir leidimus, ne tik buvo žymus didikas Lietuvos didžiojoje kunigaikštystėje, tačiau jis buvo ir pirmasis uždraustas Lietuvos didžiosios kunigaikštystės autorius. Čia mes demonstruojame du uždraustų knygų sąrašus, abiejose juose Mikalojus Radvila Juodasis yra įrašytas. Pagrindinė priežastis yra jo susirašinėjimas su popiežiaus nuncijumi Lipomanu. Ir tame susirašinėjime Mikalojus Radvila Juodasis labai aštriai pasisakė katalikų bažnyčios atžvilgiu. Ir tai yra vienintelis darbas, kurio autorystė yra tikrai siejama su Mikalojumi Radvila Juoduoju ir už kurį jis buvo įtrauktas į šiuos draudžiamų knygų sąrašus. Šioje vitrinoje demonstruojamos trys postilės. Postilės tai yra pamokslų rinkiniai, o pamokslas tai buvo pats greičiausias ir parankiausias būdas tam tikras tikybinės, konfesinės idėjas kleisti visuomenėje, kleisti liaudyje. Todėl štai čia mes turime tris postilės. Pirmoji, štai ši postilė yra liuteroniška, štai ši yra evangelikų reformatų postilė ir štai ši yra katalikiška. Situacija buvo tokia, jos visos leistos Vilniaus mieste. Jeigu tik kažkuri konfesinė grupė išleidžia savo tokį savo tikybinį rinkinį, tam tikrus raštus, tai ir kita konfesija į tai reaguoja ir nori išleisti savo leidinį. Svarbiausios postilės yra štai šios dvi, išleistos lietuvių kalba, tai Jokūbo Morkūno išversta Mikalojaus Rėjaus postilė ir štai čia Mikalojaus Daukšos išversta Jokūbo Vujoko postilė. Labai įdomus ir intriguojantis egzempliorius yra štai šis, Vaclovo Agripos verstas Johano Brenco leidinys. Jis įdomus tuo, kad dabar yra žinomi pasaulyje tik du egzemplioriai egzistuojantys ir mes, aišku, džiaugiamės, kad fonduose saugome vieną iš jų. Problema su šia postile yra ta, kad nei vienas iš tų dviejų egzempliorių neturi antraštinio puslapio, dėl to ir nustatymas šio leidinio yra gana sudėtingas.
Šios parodos viena iš pagrindinių idėjų buvo padaryti, demonstruoti knygas, maištingasias knygas ir leisti joms pačioms kalbėti. Kalbėti idėjomis, kalbėti autorių lūpomis, kalbėti pačioms knygoms. Dėl to šioje parodoje pasirinkome tokį būdą tas knygas prakalbinti. Štai tokias citatas parinkome, tam tikras reikšmingas citatas susijusias su maišto fenomenu. Parinkome ir padabinome šios ekspozicijos sienas. Ir man atrodo, kad pati svarbiausia tokį maišto fenomeną apibūdinanti citata yra štai ši Pilypo Melanchtono apie įkaršio slopinimą ir tai, kad tiesa visą laiką laimi daugiau, jeigu mes konfliktus sprendžiame ramiai. Ir man atrodo, kad pagrindinis ir Lietuvos didžiosios kunigaikštystės toks reformacijos akcentas buvo, kad reformacija praėjo gana audringai, tačiau jinai nesukėlė kažkokių labai didelių dramatiškų pasekmių, bet ką jinai padarė, reformacija ir maištas. Jie Lietuvoje atnešė kultūrą, modernizavo kultūrą ir šios parodos eksponatai būtent tai ir liudija, kad Lietuva tapo labai moderni kultūriškai vakarų Europos šalis.